Gerbėjai Kristui, gerbėmieji, šiandieną palieskime tokią temą, sakau, palieskime taip, apie krikščionių dvasinę kovą. Kodėl palieskime? Todėl, kad neįmanoma išsemti visko, kalbant apie dvasinę kovą, vienam kalbėjime, jau lab, kad ir patirtis asmeninės labai ribotos, taigi kalbam pasiremdami iš tikrųjų dvasinių autorių mintimis. Žiūrėsim kokių. Na ir kodėl apie dvasinę kovą verta kalbėti? Todėl, kad iš tikrųjų gyvenime, ko mes norime, norime laimės, norime džiaugsmo, norime meilės. O ką tai reiškia? Laimė toks labai sąlyginis dalykas. Jeigu susidurėm kartais su kokiu nors, na, žmonių patyrusių ar ten psichoterapeutų patarimai sako, tiesiog paprasčiausiai būk laimingas. Tai vėlgi toks labai sąlyginis dalykas, būk, nebūk, kas už to slypia. Ne? Dabar džiaugsmas, vėlgi džiaugsmas, kuo gali džiaugtis, vėlgi toks savotiškas dalykas ir pakalbėsime apie tai. Tai dabar meilė iš vis toks mūsų laikmetyje. Terminas nuvertintas, kažkoks iškreiptas ir dažniausiai suvedamas į erotiką, seksą ir kažkokį malonumą ieškojimą. Neretai taip yra. Nors širdis to žmogaus su to nesutinka. Ir aišku, ir daug žmonių su to nesutinka, nes yra gilesnis kažkoks troškimas, jau kažkoks vis tas žodis, ne? Tai, apie ką galėtume kalbėti? Iš esmės, jeigu kalbant apie žmogaus kelią, dabar matom žmogaus gyvenimo kelią, jame apstu visko. Tai reikėtų kalbėti pirmiausia, kalbant apie žmogaus pasirinkimus, apie žmogaus gyvenimą, kelią, kad tai yra įvairiausių trikdžių, kurie mums nepatinka. Apaštalas Paulius, kas sako, žiūrėkit, labai įdomiai sako, gera, aš tai perfrazuosiu, netiksliai cituoju, ne. Gera sugebu trokšti, o padaryti ne. Tai kaip dvasinis žmogus trokštų, bet nepadarau. Kodėl taip yra? Taigi, toks įvairialypis dėmo mūsų gyvenime pasireiškia, kad štai protas pažįsta vieną, dalinai aišku pažįsta, bet nežinome, ko norime, nežinome kartais ir norėdami gerą, kaip tą padaryti, net ir pažindami ir norėdami, kartais taip gyvenam ir stengiamės ir gaunasi kažkaip nevykusiai, irgi tai yra teisybė. Tai štai, kalbėti apie tą tokį santykį reikia. Santykis visame, kam yra santykis. Su kuo? Būtent labai svarbus klausimas. Santykis kasdienybėje su kitais žmonėmis, su artimais, ne taip artimais žmonėmis. Dabar kaip jis realizuojasi tas santykis? Išreiškiam savo vidų, tai tame viduje kažkas slypi. Tai o kas slypi? Mūsų įsitikinimai. Mūsų patirtis slypi. Mūsų emocinis, vidinis, dvasinis žmogus. Mūsų siela iš tikrųjų išsireiškia, galėtume sakyti, tai pasireiškia, save realizuoja kūne. Taigi, santykis su savimi yra labai svarbus dėmuo. Na, bet matome pasaulio tą kaitą ir trapumą. Taigi, dar kitas labai svarbus dėmuo yra iš tikrųjų esminis dėmuo, apie kurį daugiausia reiktų galvoti, kalbėti, mąstyti. Tai santykis su Dievu. Tai esminė žmogiškos būties dalis. Tai būtent santykis su Dievu. Ir jeigu pastebėtume save, pamatytume, kad savo gyvenime, savo kasdienybėje, kažin ar mes pakankamai dėmesio skiriam tam santykio su Dievu apmąstymui, puoselėjimui, ugdymui, tiesiog neretai tas santykis su Dievu atsiduria kažkelintoj arba nekatrojoje vietoje. Iš karto, jeigu santykis su Dievu nustumėmės kažkur tai iš šono, tai mes galim ką pastebėti, kad, jeigu taip, na, norime pamastytume, kad kitas dėmo, labai svarbus dėmo, taip pat nustumėmės į šoną. Koks dėmo? Tai yra amžinybės dėmo. Kad žmogus yra mirtingas, tai mūsų būtis priešinasi, tas pats apaštalas Paulius, kas sako, mus liūdina mirties būtinumas, bet paguodžia žadėtasis nemarumas. Tai šitas dėmo irgi dėl mūsų prigimties savybių, sužeistos prigimties savybių, dėl mūsų sužeisto proto savybių yra taip pat nustumiamas į šoną. Čia išlieka kitas dėmo, išlieka laimės dėmo, kad štai laimė man būtinai reikalinga. Aš noriu, įvairiai sakom,
būti laimingas, jaustis laimingas. Ir kaip jau minėjau, kažkas tai mums iš šono sako, tai būk laimingas, tai jauskis laimingas. Bet dėja, neretai pasako, kad nesijaučiu, negaliu, nebūnu. Nepaisant to, kad praktiškai, kai pasižiūrim savo gyvenimą, net galim kartais įskaičiuoti, kad būna tokių momentų, kad tikrai nieko netrūksta. Galėtume sakyti, kad štai. Aišku, prisigalvoti visą laiką gali, kad kažko trūksta. Tai va, bet šiaip iš esmės galėtume sakyti, kad na, turime pavalgyti, galvą kur padėti, žodžiu, net ir santykiai neblogi tarpusavį. Taigi, bet tas laimės dėmo kažkaip liepa kažkoks tai toks netvirtas. Taigi, už tai krikščioniškai mąstymė, kalbant apie dvasinę kovą, labai svarbus toks momentas yra galvoti, tiesiog tas tapatybės klausimas, kas aš esu, kas vyksta čia, kad štai norai vienokie, troškimai, o realybė vėl kitokia. Ir dar kitas dalykas labai svarbus, kas tai noriu kryptį surasti gyvenime, o toji kryptis tokia, iš tikrųjų, na, kartais galim kaip pasijūsti kaip ant aukšto kalno, ar ant kokio tilto paleisti vieni, kur vėjai pučia ir kurioje galėti, kurią nori pusę ir gali žvalgytis ir gali labai daug pamatyti, bet nieks to nepasakys, neparodys tikrojo kelio. Kitaip tariant, dar yra kitas dėmo, labai svarbus mūsų gyvenime, tai yra laisvės dėmo, kuris toks nesavotiškas. Norime būti laisvi, apie tai aišku reiktų kalbėti atskirą visiškai temą, bet norime būti laisvi, bet nežinome, kaip tą padaryti, arba neretai įsivaizduom, kad laisvė tai yra daryti, ką noriu. O neretai nepamastom, kad laisvė tai yra pasirinkimas, pasirinkti savo būties kryptį, tokia tiesiog ontologinė krypties, būties savo tą kryptį, kad štai kaip man būti, kad išreikščiau tai, kas yra manie pačia esmė. Tai yra taip, kad labai įdomus dalykai, žmogaus tas buvimas ir todėl kalbėti dar kartą apie kažkokią tai kovą. Mes ir nesame įpratę iš vienos pusės, iš kitos pusės, tai kalbame, kad reikia suvokti savo ribotumą, siekti gyvenime kažko, tai labai įdomu, nesuvokti ribas, paskui peržengti tas ribas ir neretai, ir ypač gal anksčiau, ypač kartas, nežinau, kaip dabar jaunimo auklė, bet mums, reiškia, labai buvo akcentuojamas valios dėmo, kad štai turi įveikti save, pasiekti gerų rezultatų. Dabar irgi tų rezultatų turbūt siekia, tėvai, matot, labai keičiasi kartus, kaip tas auklėjimas vyksta, tačiau neretai tenka pastebėti, kad žmonės dabar nori rezultatų pasiekti neįdėję darbo. Na, ir todėl toks dar galbūt net konfliktas gilėjantis visuomenėje ir žmonių visuomenės sąmonėje atsiranda. Štai norime pasiekti kažką tai greitai, efektyviai, gražių rezultatų ir matom, kad taip lengvai nesigauna, nes ima žmogus suvokti savo būties ribotumą. Ir vėlgi konfliktas ir kad tas konfliktas sukelia diskomfortą vidinį. Nuliūdimą neretai, nusiminimą ir netgi tam tikrą desperaciją ar net kažkokią tai depresiją. Ir neretai, kai žmonės atsigręžia į tikėjimą, kad atsigręžia, tai ką pamato. Bet tikrai reikia tikėti, nes tai, ką paminėjau, žiūrėkite, kiek dėmenų, ne. Santykis su Dievu, santykis su savimi, santykis su savim pačiu, amžinybės dėmo, laimės dėmo, tapatybės klausimas, laisvė. Tokie labai fundamentalūs dalykai, mano valia, asmeninė valia, kur jinai gali nuvesti, kur jinai turėtų nuvesti, nes valios tiek kaip neišoperuos, nes žmogus be valios jis tampa, tarytum kažkoks tai visiškai išskydęs, o ne kaip bala. Ir štai susidurėm su tokia būtinybė kažkuo tai tikėti ir pasitikėti ir dedikuoti save, tiesiog kažkokį įgyti autoritetą, nes dar nepaminėjau, labai svarbus yra dėmo, autoriteto dėmo šiandieną tas, labai silpna vieta šioje vieta yra. Kas mums yra autoritetas? Mes matome, kad neva mes patys esame autoritetas ir taip jau tokia formuojama nuomonė, labai plačiai, ypač vakarų dabar mąstėme, kad štai pats savo esi žmogus autoritetas, pats savo esi kažinkas, gali sukurti save, čia labai toks, net, sakytume, nuo švietėjiškos epochos čia toks, buvo tiesiog lozungas, žvilgsnis į žmogų, kad štai pat žmogus yra savo laimės kalvis, mes patys sukūrisim tą savo laimę ir taip toliau. Tačiau istorija, tiesiog laikas, įvykiai rodo, kad
Galų gale mūsų trapumas ir mūsų lygos rodo, kad nesi toks jau sėkmingas laimės kalvis. Ir todėl žmogui atsiranda būtinybė, kad štai na, kažkam dedikuoti tą savo pasitikėjimą. Ir daugybė tų dėmenų, kam galim dedikuoti, ne? Tai žiūrėkit, vieni rytuose, kiti kažkur pietuose, kiti ir šiaurė kažkur, visur ieško kažkokio autoritetą. Beieškodami, mes aišku, jeigu taip turim laiko ir Dievas maloningas yra, žmogus atsigrėžia Evangeliją ir sako, o žiūrėk, Jėzus yra labai gerai, yra Jėzus, ypač kai patiria tą galę, kad štai Jėzus yra su gale, kad išgyjimai vyksta, stebuklai vyksta, išlaisvinimai iš priklausomybė vyksta, realiai vyksta. Ir štai tada nustemba žmonės ir sako, o čia verta, čia tikrai verta kabintis į viešpatį Jėzų ir jo pasitikėti ir su juo eiti. Tačiau ir čia nėra kelias toks visiškai paprastas, lygus ir be problemų. Ir neretai girdime, ypač vakaruose, bet ir pas mus dabar mada tokia, ta vadinamoji sėkmės arba evangelija, arba sėkmės bažnyčia. Prosperity church, ne toks škia, terminas net yra, kad štai tokia bažnyčia, tai esam nu, tauta bažnyčia, kur jeigu tu tikintis, tai viskas tau turi sektis, be proto sektis, tik tai ranka ištiesė, visi išgyja, visi pasveiko, ekonomika kyla, žodžiu, gerbu vis auga ir tik tai praktiškai net ir rojaus nebereikia, nes esame dangaus karalystėje. Ir tada nustemba, na, ir tenka girdėti pastoviai, ypač visokiai variausių bendruomenių, krikščioniškų, evangelinių bendruomenių, įvairiausių tokios krypties protestantiškus, ne, ir katalikų bažnyčia tas labai stipriai tas mąstymas įsibrovęs, kad štai būtinai man turi tik tai sektis. Ir mūsų širdytos ir atliepia labai vidų, nes kodėl atliepia vidų, nes mes norim laimės, norim džiaugsmo, norim tikrų santykių. Ir štai tas sėkmės elementas jis tiek paliečia, kad mimam ignoruoti visai kitą kelią ir nustembam, arba net savotiškai ir pribloškiam esam, ar net sugniuštam, kai pamatom, kad kančios elementas niekur nedingo, kad lygos taip pat niekur nedingo, nepaisant to, kad štai vyksta išgyjimai aplinkai, bet nebūtinai visi turi išgyti. Kita vertus, savęs negali apgauti, turėsim mes taip pat savo kažkokiu tai būdu iš čia iškeliauti, ir tai yra neišvengiamybė, ir su to žmogus vėlgi nori nesusitaikyti iš tikrųjų, nors protas mums sako, kad reikia susitaikyti, bet vidus kažkaip tai ima prieštarauti. Tai štai kova, ne? Kai kalbam apie kovą, tai kartais labai tokių linijinių būdų suprantam, kažkokiu tai pasakyti tokiu nu, tiesiniu gal, štai krikščioniška kova, tai yra kova labai gražiai, aišku, galėtume sakyti už dorybės ir prieš nedorybės, bet nežinome, kodėl tą reiktų daryti ir todėl neretai pavargstam, grumdamiesi su kažkokiu tai priešu menam arba tikrų priešu, arba ir kovodami už tikras dorybės ir grumdamiesi su tikrom nedorybėm ir nuodėmėm. Taigi, nes nėra to tokio kitokio gilesnio pažinimo, apie kurį tu pašnekėsim, bet štai, dar yra vienas dalykas žmogaus širdyje, kuris yra labai tikras. Ir neretai, bet tikrą dalyką mes galim šiek tiek sufalsifikuoti arba net stipriai. Apaštalas Paulius laiške Filipiečiams 4 skyriui, 4-7 eilutė, štai ką sako, žiūrėkit. Kalbasi apie džiaugsmo siekimybę. Ką tai reiškia? Visuomet džiaukitės viešpatį. Ir vėl kartu džiaukitės. Jūsų meilumas te būna žinomas visiems. Viešpas yra arti. Nieku per daug nesirūpinkite, bet visose reikaluose malda ir prašymų su padėka. Jūsų troškimai tesidaro žinoma Dievui ir Dievo ramybė, pirmauksinti visokį išmintį, sergės jūsų širdis ir mintis Kristuje Jėzui. Tai štai, koks programinis kalbėjimas, kad štai visuomet džiaukitės, ne, tai štai, kaip ir uždavinys mums čia toksai, bet gali kartais tas uždavinys mus ir prislėgti, jeigu nėra to gilesnio kažko kito pažinimo žvilgsnio į kažką kitą, į tą gelmę. Jeigu taip paviršutiniškai žvelgtume ir tiesiog daugelį metų, manau, daugelis iš mūsų katalikų, tas eilutės kartuodami galbūt kankinom save, kad matai, viešpats per apaštalą Paulių liepia džiaugtis, aš nesugebu, nemoku džiaugtis. Aš pirmą kartą tas eilutės jau neatsimenu, kada turbūt seminarijoje išgirdau ir vis net norėjau darbą parašyti apie džiaugsmą, bet kažkas tai nelimpa. Dabar kodėl? Ne, štai nelimpa, kad nėra kito dėmenis, nes nori ignoruoti kokį dėmenį. Ne?
kokį dėmenį, jeigu mes pasižiūrėtume į tokią knygelę Kristaus sėkimas, ten labai aiškiai kalbama apie pagodą ir nepagodą. Ta pati kalba Ignacas Loyola savo pratybose, ta pati kalba knyga Nematoma kova, pagoda ir nepagoda, kad žmogaus gyvenime yra gausu nepagodų ir mūsų trapumas akivaizdus. Taigi, ir todėl tas visame džiaugtis viešpatyje, taigi visame džiaugtis, bet džiaugtis viešpatyje ateina tik tai tam tikromis sąlygomis, po tam tikro tikėjimo kelio nueito, kelionės, tam tikros kovos, ir kai ateina pasikeitęs mūsų gilesnis pažinimas, ir pagoda iš tikrųjų ateina jau ne iš žmonių, bet ateina iš Dievo, kartais gali ateiti tą pagodą per žmonės, kaip įkvėptas autorius, kad sako, sakysim, tokie žodžiai Jeremija yra, ne? Žiūrėkit, koks žiaurus kalbėjimas Jeremija yra, kuris irgi įvardina, kaip mes tą galim pagodą rasti. Sako, prakeiktas žmogus, kuris žmonėmis pasitiki ir ieško stiprybės trapiame žmoguje, kai jo širdis nuo viešpatės nusigrėžia. Tai įsivaizduot, kai mes, kai sako, džiaugtis viešpatė, tai kur esmė? Kaip man būti tame viešpatė? Štai čia yra pagrindinis kovos dėmo. Taigi ir todėl, jeigu aš kaip ten pradžiugsiu, ar nepradžiugsiu ir vėl kartu džiaukitės, tai čia savotiškas Paulius, kas yra įsakymas, patarimas, paraginimas. Priklauso nuo to, kaip pasižiūrėsime. Iš tikrųjų, tai yra na, toks paskatinimo žodis krikščionims, kuris kviečia į gilesnį pažinimą, nes ką sako viešpas yra arti. Ir paskui jisai pasako, kaip su juo bendrauti, ne? Kad nieku per daug nesirūpinkite. Ką tai reiškia? Nieko nesirūpinti, nieku per daug nesirūpinkite. Kaip tą padaryti? Jeigu aš noriu išsaugoti ir kontroliuoti savo laimę ir savo santykius, toliau sako, visose reikalose malda ir prašymus su padėka, jūs troškimai tiesi dar, žinome, Dievai, ne? Ką tai reiškia malda, prašymas ir padėka, tai reiškia iš tikrųjų santykis su Dievu. Tai štai, mes pamirštam už tai, kaip būti, arba negalvojam tiesiog net, kaip būti viešpatyje su tavimi ir ką reiškia būti su tavimi. Čia iš vis toks labai sudėtingas programinis klausimas, bet jeigu supaprastinam, tai būtų šitaip atsakoma. Ką reiškia, kad Dievas yra, ką reiškia, kad aš žmogus esu, ką reiškia, kad aš esu katalikas, krikščionis, ką reiškia, kad aš išpažįstu Kristų, nes kristienos, graikiškas žodis labai gražus, ne? Kristienos, krikščionis, reiškia pateptas Kristumi, nes kas yra Kristos pateptasis, krizma patepimas, kristienos, reiškia krikščionis pateptas Kristumi. Tai štai aš esu pateptas Kristumi. Gražu? Labai gražu. Lengva? Visiškai nelengva. Ką reiškia būti pateptu Kristumi? O čia prasideda kalba apie kitą slėpinį, apie kryžiaus slėpinį ir jo reikšmę žmogaus gyvenimui ir mūsų amžinybė. Štai sugrįžtam iš tikrųjų prie santykio su Dievu ir prie amžinybės dėmenas. Štai kryžiaus slėpinys, kuris čia yra raktinis atsakymas, kodėl mums labai daug kas čia toj žemėj nepatinka, nes mums nepatinka iš tikrųjų mūsų prigimčiai sužeistai gimtosios nuodėmės per Adomą ir Jevą gautos, nepatinka iš tikrųjų kryžiaus slėpinys. Drąsiai reikia sakyti, nebijot. Nepatinka mums kryžiaus slėpinys iki tam tikro laipsnio. Aišku, aš galiu pasakyti, aš tai aš jau aukoju ten už pasaulio išganimą, ten nešuojant kryžiaus ir taip toliau. Tai reikia suprast, kad tas žmogus jau kažką suprato tikėjimo kelionėje. O šiaip, ateiti iki tokio punkto, kad štai sakyt, kad aš tikrai iš visos širdies Dievę suprantu, kad štai dalyvauju, prisiglaudžiu prie tavo kryžiaus, prie pasaulio išganimo, kaip apaštalas Paulius, kad sako, papildau, ko dar trūksta Kristaus kryžiaus, reiškia, čia nieko netrūksta, čia jo kita mintis, bet neišsiplendžia. Tai va. Taigi kryžiaus slėpinys, ką tai reiškia? Kad Dievas pats ateina į mūsų gyvenimą, uždengia savimi mūsų nuodėmes ir santykis, kurio mes su Dievu niekaip negalėtume sulibdyti, iš tikrųjų yra sukuriamas arba atstatomas, išgydamas per Jėzaus kančią, per Jėzaus asmenį, būtent tarp Dievo ir žmogaus. Ir mes galime jau būti tam priame santykį su vienu trybė Dievu. Galim sakyti su Tėvu, jeigu patinka, aišku. Bet esmė kokia? Esmė yra sielos, mūsų sielos išganimas, nes kūnas sensta, tirpsta, nyksta, dulėja. Taigi, esmė yra sielos išganimas, kurį pasiekti galime tik Dievo malonės dėka. Ir ką dabar daryti, kad ta Dievo malonė mumise veiktų? Štai čia yra pagrindinis klausimas, kalbant apie tą vidinę, dvasinę, nematomą kovą, kuri yra labai reali. Kitaip tariant, yra kova už žmogų, už save patį, tokį, kokį Dievas norėjo pamatyti, kokį norėjo sukurti, kokį norėjo atstatyti sugriautą nuodėmės ir susigražinti savo.
Kitaip tariant, kad mes būtume malonės pilni ir mes būtume tokiam betarpiškam santykyje su Dievu. Taigi, už tai Dievo valios vykdymas mūsų gyvenime yra tas tikrasis džiaugsmas. Už tai apaštalas Paulius sako, esame džiaugtis viešpatyje. Kitaip tariant, kai mes jame jau atrandame patys save. Tai, tai už tai šitoje vietoje vėl konfliktas yra, už tai, kad mes norime savo valią vykdyti, pasaulį suprasti, kaip mes norime suprasti, o iš esmės reiktų klausti, ar mano valia atitinka Dievo valią. Jo lab, kad mes visą laiką buvojom Dievo akivaizdoje. Ir tas Dievo akivaizdos supratimas ir įsisąmonimas turėtų būti, kad dėl ko aš gyvenu, čia atsakymas pagrindinis fundamentalus klausimas, ką aš veikiu ant šitos žemės. Taigi, apaštalas Paulius, ką sako, ne, ar valgote, ar geriate, ar šiaip ką darote, visą darykite Dievo garbė. Pirmasis laiškas korintiečiams, ne, 10 skyrius, 31 eilutė. Na ir prisiminkime dar kitą dalyką, kad štai mums trukdžių pilna kelyje į pažinimą, į Jėzaus pažinimą, į santykį su Dievu pilna trukdžių, tų trikdžių. Ir apaštalas Paulius už tai laiškė Efeziečiams 6 skyriui sako, ką žiūrėkite. Taip. Pagaliau būkite tvirti viešpatė ir jo galybės jėga. Apsiginkluokite visais Dievo ginklais, kad galėtumėte išlaikyti prieš velnio klastas. Mes grūmėmės ne su krauju ir kūnu, bet su kunigaikštystėmis, valdžiomis, šių tamsybės pasaulio valdovais ir dvasinėmis blogio jėgomis dangaus aukštumose. Todėl imkitės visų Dievo ginklų, kad galėtumėte piktą dieną pasipriešinti ir visą nugalę išsilaikyti. Tad stovėkite susijuosęs trienas tiesa, apsivilkite teisumo šarvais ir apsiavę kojas ryštų skleisti taikos evangeliją. O svarbiausia, pasimkite tikėjimo skydą, su kuriuo užgesinsite visas ugningas piktojo strėles. Pasimkite ir išganimo šalmą bei dvasios kalaviją, tai yra Dievo žodį. Kiekvienu metu melskite dvasio visokariopiams maldomis ir prašymais. Be paliovos budėkite maldą užtardami visus šventuosius ir mane. Taigi, kodėl jį ištart reikia, tai čia, aišku, dar galim pabaigti citatą. Kad ketveri lūpas man būtų drąsiai duota drąsiai skelbti evangelijos paslaptį, kurios pasiuntinys esu ir būdamas kalinys, kad turėčiau drąsos kalbėti taip, kaip privalau kalbėti. Ką mes čia matom dabar apaštalo Pauliaus kalbėjimą, ne, kad vyksta iš tikrųjų kova. Ta kova reiktų įsivardinti aiškiai, nes kartais mes vengiam to žodžio. Patogumo norim tokio lengvesnio gyvenimo, tų dėmenų nebekartosiu, ne, bet tas laimę norim lengvai pasiekti, santykį su Dievu norim lengvai sukurti. Malonė, sakom, kaip ta sėkmės bažnyčia, ne, sėkmės ta evangelija, kad viskas man turi sėktis, viskas Dievas dovanos. Taip, viską Dievas dovanoja, išganimą dovanoja. Taip, tačiau labai svarbus Dievo, Dievas paliko mus laisvą valią. Ir visas mūsų uždavinys yra bet kokiamis aplinkybėmis apsispręsti už Dievą. Reikia įsiklausyti. Bet kokiamis aplinkybėmis apsispręsti už Dievą. Dar kartą, bet kokiamis aplinkybėmis. Įsivaizduot. Gerai apsispręsti, kai kavytės išgėrė, šokoladuko suvalgiai, mašiną vairuoju, ten žmona, vaikai visi sveiki. Taip, Dieve, aš apsisprendžiu už tave. O jeigu namas sudegė, vėžys čia iš per šoną išlindo, pinigėliai dingo, ne, ir sakai, taip, viešpatie, viskas tvarko, viskas labai gerai. Taip, ar ne taip? Aha. Tad čia už tai yra apsispręsti bet kokiamis aplinkybėmis už Dievą, nes Dievas, kaip jau mylėjo, apvaizdą, žino, ką daro ir mus veda. Kur veda? Į betarpišką santykį su savimi. Ir nori padovanoti save. Nori padovanoti ne bet kam, bet žmogui, kuris apsisprendžia, kuris supranta, kad virš Dievo nėra nieko ir Dievas yra pati aukščiausia vertybė. Įsivaizduot, kaip mes turim pasikeisti viduje. Ne namas, ne mašina, ne žmona, ne vaikai, reiškia, Dievas yra aukščiausia vertybė ir Dieve, aš tave rengiuosi. Kokiai kovai mes esam ruošiami. Ir už tai apaštalas Paulius ir sako, neapsiginkluokite, apsiginkluokite, toliau, dar ne viskas. Mes grūmėmės, ne, grūmėmės kodėl? Todėl, kad yra priešininkai, kas priešininkai? Kūnas mūsų, pasaulis ir piktoji dvasia. Ir piktoji dvasia plėšia iš mūsų tą laimę, iš pavydo, iš todėl, kad prieštarauja Dievui. Mes negalime atsakyti, kodėl toks pasaulis iš esmės, nes pasitikim tik tai Dievu. Tai štai, esam tame pasaulyje, bet, vėlgi tas pas šventasis raštas, Jonas evangelistas apaštalas savo pirmam laiške ką sako. Vyksta, kad tikra kova ir sako, nemylėkite pasaulio nei to, kas pasaulyje. Jei kas myli pasaulį, nėra jame tėvo meilės. Nes visokas pasaulyje tai kūno geismas, akių geismas ir gyvenimo puikybė. O tai nėra iš tėvo, bet iš pasaulio. Praeina pasaulis ir jo geismai, kas vykdo Dievo valią, tas išlieka per amžius. Taigi, todėl ta kova neišvengiama, nes Dievas be galo gerbia žmogaus laisvę.
Be galo čia. Ir laisvė labai įdomus dalykas yra. Ir Karlas Raneris labai gražiai rašo. Žmogaus laisvė, sako, kyla iš dievų, ne, kyla iš dievų. Ir veda pas dievą, įsivaizduoja. Dievas sukūrė kitą būti šalia savęs, tai mūsų sukūrė. Visišką laisvę padavanoja, tai Karlas Ranis ir įvardina. Žmogaus laisvė yra reliatyviai absoliuti. Reliatyviai absoliuti, todėl, kad tai sukurtojo žmogaus, sukurtosios būties laisvė. Ir tą žmogų vėl veda pas savęs, sako, pasirink. Štai mes už tai esam be galo Dievui vardinti, nes Dievas yra begalinis, mes labai riboti. Ir sako, dabar pasirink. Ta pasirinkimas turi būti meilė neįmanoma per prievartą. Ne? Taigi sako, pasirink meilės santykį, pasirink artumo santykį, pasirink. Bet pasirink net tada, kai tau visiškai, visiškai blogai. O čia yra mums sudėtinga, reikia pripažinti, nereikia savęs graužti. Reikia žinoti tiesiog, kad man tai yra sudėtinga, nes aš esu tik ribotas žmogus. Ir todėl man vėl reikalinga žvilgsnis į Dievą. Kad jis man duotų malonę, kad galėčiau iš tikrųjų išstovėti ir pasirinkti jį. Taigi, ir įsivaizduoti, malonę gauni, apvaizdą, ne, veikia, tam, kad pažintum Dievą, paskui prašai vėl malonės, kad pažinęs Dievą, galėtum į jį tiesiog, na, tiesiog drąsiai, kam sakyti, įsikabinti. Kad tas įsikabinimas įvyktų, apaštalas Paulius, antram laiške Timotiejui, antras skyrius, penktą eilutę, ką sako. Kad reikia kovoti pagal dvasinės kovos taisyklės. Ir kas stoja į rungtynes, negaus vainiko, jei nebus grūmesis pagal taisyklės. Kokios tos taisyklės, pasižiūrėsime. Dabar labai įdomu, ką labiausiai reiktų nugalėti. Jau minėjau, kad yra kūnas, yra pasaulis, yra piktoji dvasia. Ne? Bet ką labiausiai reiktų čia nugalėti? Esminė kova yra kur? Esminė kova yra su pačiu savimi. Viskas čia mumyse. Ne? Viskas yra mumyse. Kad štai... Tikrųjų, esminė kova manija ir labai sunku su savim grumtis ir kai kalbam apie dvasinę kovą, tai mes neretai įsivaizduom, štai ten kažką tai aš įveiksiu, kažką tai padarysiu, ar tai velnius išvaikysiu ar panašiai. Iš esmės velnius Jėzus išvaiko, tai čia nėra sudėtingas dalykas, bet kova čia su savimi yra viso gyvenimo kova ir ta laisvė mums duotoji nepaprastai sudėtingas ir sunkus uždavinys. Ir mūsų džiaugsmas, ir mūsų kryželis, už tai net galim Jėzus prisiminti žodžius, o ne savotiškai, ne, kas neima savo kryžiumi ir neseka manimi, nevertas manęs yra apsispręsti, eiti kartu su Jėzumi. Čia, jeigu taip sakyt, dvasinės kovos tikslas apsispręsti, eiti kartu su Jėzumi, nes kur Jėzus nuėjo, ten ir mes einam. Iš kur jisai ką darė, tarim, mes einam. Čia išminčių išmintis yra, bet ir lengva atrodo pasakyti, bet ne taip lengva suprasti, o dar sunkiau to gyventi. Tai štai. Todėl dabar esam tiesiog tokioj kovos situacijoje ir galim pasižiūrėti į tokią knygelę, šiek tiek patarimų tokių, pasižiūrėti, kaip mums kovoti tą dvasinę kovą. Būtent žvelgdami knygą Nematoma kova, kuri, na, tokia įdomi knyga, mes ją norime išleisti ir manau, kad duos Dievas ir teikia mercis, manau, kad jau tiesiog atiduotas spaudai, rengiama yra. Tai... Labai įdomu, ten atskira tema, bet neįsiplečiant, tačiau ta knyga parašyta ir Lorencijos kupolį, paskui papildyta, reiškia, buvo Teofano atsiskyrėlių, atsiprašau, Nikodemo Hagioriečio, sakytum, Hagioriečio, neksliau, jeigu lietuviškai pasakyti Nikodemo šito, kaip to, Šventakalnio, ir paskui dar trečias prisidės prie to, reiškia, asmo, tai reiškia, Teofanas atsiskyrėlis. Jau čia Rusijoje, tai va, o Nikodemas Hagiorietis, tai Graikijoje. Tai štai tokie trijų autorių, aišku, pagrindinis autorius Lorencijus Kupolį, bet knyga, bet kuri labai prasminga, kuri prilygsta Kristaus sekimui, ir kaip iš Pranciškus Salezas apie ją sakė, tai knyga, kurios, tiksliau, sako, trijų knygų ištenka, aišku, pasiekti šventumą, šventumą kelionį, dvasiniai kovoj, tai švento rašto, Kristaus sekimo ir būtent Nematomos kovos. Dabar, kur keletą minčių, ne tokių, kaip tą kovą kovoti, kad tikrai mes atsidurtume tokiam teisingam santykė su Dievu ir su savimi, kad mums iš tikrųjų pavyktų pasitikėti viešpačiu Jėzumi, panaudoti savo laisvę teisingai, bet kokiamis aplinkybėmis. Ko reikia? Reikia iš tikrųjų tiesiog, ką per krikštą gavom, pasižadėti Dievui, kovoti už jį, dėl jo dieviško vardo, dėl jo šlovės, iki mirties. Kitaip ten suprasti, kad esam ne šiaip savo pašaukti gyventi, bet pašaukti viešpatys.
Ir visi krikščionys, visi be išimties, reiškia, tikrai pasik pakrikštyti, iš tikrųjų dalyvauja Kristaus misijoje. Čia labai svarbus dalykas, nes mes kartais galvojam, kad štai aš sudalyvausiu pats čia tam gyvenime, kažkaip tai lengvai tai praeisiu ir viskas bus čia labai gerai. Iš tikrųjų ne. Vyksta kova, nes Kristus atėjo dėl ko? Nugalėti piktąją dvasę. Ir piktoji dvasė iš tikrųjų yra ir įveikiama tik tai per viešpatį Jėzų Kristų. Jinai nieko demonas daugiau nebijo. Tik tai Jėzaus Kristaus. Taigi mes visi esam kariai, besikaunantis pagal apaštalą Paulių, ne, toj nematomoj kovoj, mūsų vadas Kristus. Ir kur vyksta dabar tas mūšis? Mūšis vyksta mūsų širdy, mūsų vidiniam žmoguje ir kovos laukas yra visas mūsų gyvenimas. Dabar labai gražu ten, reiškia, įdomu, tai knygelė rasit, reiškia, parašyta, kokie tie ginklai, apie kuriuos apaštalas Paulius čia minėjo, ne, sako, apsivilkite, nu, imkitės visų Dievo ginklų, kad tai dabar labai gražiai ten kokie. Sako, įsidėmėk, sako, mums pasitarnaus tie ginklai, kokie. Šalmas, sako, tobulas netikėjimas savimi ir tobulas nepasikliovimas savimi. Labai įdomiai skamba, apie tai dar pasikašnekėsim. Skydas ir šarviniai marškiniai, drąsus tikėjimas į Dievą ir tvirtas pasitikėjimas juo. Šarvas ir antkrūtinis Jėzaus kančios apmąstymas. Diržas, kūniška aistrų sutramdymas. Batai, nuolankumas ir nuolatinis savo silpnumo pripažinimas ir jautimas. Pentinai, kantrybė, gundant ir pareigų apleidimo įveikimas arba nerūpestingumo įveikimas. Kardas, kurį krikščionis laiko vienoje rankoje, malda, tiek žodinė, tiek mąstomoje širdies. Jėtis. Arba trišakis, kurią jie laiko kitoje rankoje, tvirtas apsisprendimas, nepritartimus puolančiai aistrui, su pasipiktinimu ją atremiant nuo savęs, neapkenčiant jos iš visos širdies. Ištekliai ir maistas, kuriais jie stiprinasi, įdant pasipriešinant prieš dažną eucharistinę, taip pat ir dvasinę. Taigi tokio dvasinėje kovoje, iš tikrųjų mes esam atsidūrę, tie ginklai mums labai reikalingi. Ir dabar kokia dar, kas yra svarbu tai dvasiniai kovai, kad mūsų protas būtų nuskaidrintas, ne, tai reikia nuolatinių proto pratybų, nuolatinių. Pažinti dieviškai tiesą, ugdyti valią, kreipiant akis tik tai, ko Dievo valia nori, kas Dievo malonu, kas teikia taiką ir širdies ramybę. Tai va. Na ir grūmėmės iš tikrųjų, sako, su tais dangaus aukštumose tom dvasinėmis jėgomis. Tai va. Dabar ta pergalė labai mūsų svarbi, turi rūpėti, yra pagrindinė pergalė, eiti į save. Įveikti save, jeigu taip kalbėta, tai yra kalba apie dorybės ir nedorybės, bet ne primityvių būdų, ta prasme, taip labai nemoralinis, čia yra nemoralės kažkokie tai dėsniai, bet čia yra kas yra, moralizavimo gal taip reikėtų sakyti, bet čia yra esmė pati, kad štai aš kovoju viešpatį už save, Dievo žmogų, kad tikrai tu manyje galėtum veikti, kitaip tariant, sudaryti laisvų savo apsisprendimų, leisti viešpačiui manyje veikti ir atlikti darbą, nes Dievas labai veikia, labai, labai gerbė mano laisvę. Tai. Ir koks tada rezultatas? Rezultatas yra pergalės vainikas, mes neretai pamirštame, ne? Apreiškimo knyga, ką sako antras skyrius 7 eilutė. Nugalėtų aš duosiu valgyti nuo gyvybės medžio esančio Dievo rojoje. Kitaip tariant, iš tikrųjų, mes esam pašaukti būti su viešpačiu. Ir daug galim rasti tokių citatų. Nugalėtos nenukentės nuo antrosios mirties, ta pati apreiškimo knyga, nugalėtos duosi paslėptos manos, nugalėtos aš padarysiu šulų savo Dievo šventovėje, nugalėtos aš leisiu atsisėsti šalia savęs savo sostę, tai paveldės nugalėtos aš būsiam Dievas, o jis bus mano sūnus, tai tokie pasiekimai. Kitaip tariant, kaip įvardina nematoma kova knygos, aiškiai autorius, sako, tai aš tie nebraunis, nevystantis vainikas tiems, kas nugalės velnę. Štai dėl ko nuo dabar rūpinkis, darbuokis ir susilaikyk, kad niekas netimtų tavo vainiko. Kitaip tariant, ta kova yra tikra, piktoji dvasia žino, kad Dievas mus veda į nepaprastą išaukštinimą ir nori mums sutrukdyti tave. Dabar, kas svarbiausias būtų dalykas mūsų siekiamybė, ne? Pastobuliausias ir didžiausias dalykas, kurio žmogus gali trokšti ir pasiekti, yra suartėjimas su Dievu ir buvimas vienybėje su juo. Dabar, kad pasipriešintiems gundymis ir vilionėmis, reiškia, sukelia, kaip minėjau, kūnas, pasaulis, šėtonas, kad galėtume sakti viešpačiu Jėzumi Kristumi nešti savo kryžių, tai vis pamilti Dievą, o ne save, reikia suprasti, kad Dieve pirmiausia, iš tikrųjų, ir turiu pamilti labiausiai tave, o ne Dievą. Ir, atsiprašau, pamilti ne save, o Dievą.
Taigi, dabar Dievas labai nori, kad mes pažintume patį save, atrastume savo tikrą kelią į tobulumą ir kad nebūtų to prieštaravimo, to tokio susipriešinimo tarp Dievo valios ir mūsų valios. Tai štai Dievas leidžia mums, kaip sako, nematomas kovos autorius, patirti ir skausmą, ir lygas, ir tam tikras klajonės netgi, ir netgi kartais sunkias klajonės, kad pamatytume, kiek mūsų širdyje yra neteisingos laikysinos. Dabar kokia ta neteisinga laikysina? Ta neteisinga laikysina tai išdidumas mūsų. Ir mūsų puikybė, ir aišku, mes nemėgstam dažnai žmonių, kurie mums paprieštarauja, kurie mums kažką tai netai pasako, o iš tiesų Dievas leidžia tos dalykus, įdant mums apšlifuotų savotiškai, nutašytų, nepadarytų mus tokiais tinkamais Dievo karalystės akmenimis. Taigi. Tai dabar neretai galvom, kad štai išorinio pamaldumo kažkokiais tai darbais mes save sukursim, save pastatysim ir būsim Dievo tokie naudingi įrankiai. Iš tikrųjų, tai labai, dabar paskaitysiu tiesiog citatą iš nematomos kovos, ko reikia labiausia, ne? Nuoširdus Dievo gerumo ir didybės išpažinimas ir savo menkumo bei polinkio į visokių blogį suvokimas, meilė Dievui ir nemeilė savo, paklusnumas ne tik Dievui, bet ir visiems kūriniams iš meilės Dievui, savo valios atsisakymas ir visiškas paklusimas Dievo valiai. Be viso to trokšti ir tai atlikti turime nuoširdžiai ir Dievo garbės, vien siekiant patikti Dievui ir tik todėl, kad jis to nori ir kad būtent taip mums priklauso įmylėtis ir darbuotis. Tai va, tai Dievo meilės įsakymas, Dievas įrašė tą meilės įsakymą savo tarnų širdyse ir tai būtent yra tas jungas ir ta našta, kad Dievas nori to tokio visiško laisvo mūsų apsisprendimo už jį. Kaip Tėve mūsų maldoja, ne? Tėve mūsų tiesie tavo valia. Nelengvas dalykas. Tai todėl turim pasiruošti kovai savotiškam tokiam prakaitui ir ta nematoma kova, tai yra grumtynės tokios, grumtynės, bet po jų laukia vainikas. Todėl, kaip sako apaštalas Paulius, tas vainikas turi būti užkovotas, tai kovojant pagal taisyklės, ir jis priklauso tik tai narsiam kovotojui. Tai vienas dalykas. Dabar ta nematoma kova yra sunkesnė už visas kovas, kitas kovas, nes reikia stoti į kovą su savimi pačiu. Bet jinai to yra šlovingesnė už visas kitas pergalės, nes mes įveikėm patys save. Todėl būtina tokia griežta kova su savim pačiu ir tam tikra programa yra mums reikalinga. Dabar kokia ta programa, jin tokia šiek tiek gali būti mūsų laikmečio žmonėms šokiruojanti, bet aš dabar išvardysiu jos punktus ir paskui galėsime po truputį, galbūt dabar ar ateity jos aptarti. Norint būti nugalėtojų šitoje kovoje ir gauti atitinkamą vainiką, reiškia, turi širdį įsitvirtinti tokie keturi troškimai ir dvasiniai pasiryžimai. Savotiški ginklai. Kokie dabar? Niekada jokiame reikale nepasitikėti savimi. Antras. Be atodaros puoselėti širdyje visišką pasitikėjimą vieninteliu Dievu. Toliau. Trečias. Nepaliaujami darbuoti, stengtis, o ne kovoti su ydomis ir nuodėmėmis. Ir ketvirtas. Be paliovos melstis. Dabar gali mus šokiruoti labai tai, kad štai sako, nepasitikėti savimi. Bet dabar ką tai reiškia? Kai mūsų laikmetė, kai dabar tiek daug kalbam apie nepilnavertiškumo kompleksą, kad jį reikia įveikti, ir štai dabar sako, nepasitikėti savimi. Čia visiškai skirtingi dalykai, nieko bendro neturi nei su savivertė, nei su savigarba, nei su to nepilnavertiškumo komplekso įveikimu. Čia visiškai kiti dalykai. Mes kalbam apie malonės dėmenį ir klausimas yra toks. Ar mes patys savo veiksmai, savo gyvenimu galime iš tikrųjų ateiti dievartumą, ar galime pelnyti amžinybę, ar galime būti amžinybės dalyvis. Čia yra pats pagrindinis dalykas, apie tai ir kalba. Ir aišku, jeigu nors truputėlį įsikilintume, pamatom, kad štai negalime mes Dievo pasiekti patys, o tai yra Dievo dovana. Ir Dievą mes galime pasiekti tik tai tada, kai Viešpats mums pats prabyla. Taigi, už tai savotiškai galėtume kalbėti apie dvasinę bejėgystę ir mums nepatinka, sunkiai atpažįstama, bet mes turime iš tikrųjų prisipažinti, kad iš tikrųjų ta bejėgystė mūsų yra tikra ir kad jinai susijusi su mūsų savimeilė ir ta savimeilė uždaro mūsų Dievui, tik tampame tikrai dvasiškai bejėgiais
uždaro tas proto ir dvasios duris, pro kurias vienintelis paprastai, pro jas vienintelis įžengia Dievo malonė. Ir mūsų savimėlė, mūsų puikybė neleidžia Dievui veikti žmoguje ir Dievo malonė tokiu būdu pasitraukia. Tai štai mums reikia gyventi taip, kad didis Dievas, kuris viską žino, jam nereikia jokios pagalbos, mus tiesiog apsaugotų nuo tos liutiferiškos lyguistos tokios aistros, manyti, kad aš esu visos pasaulio centras. Tai jau todėl čia yra, kad štai nepasitikė savimi, tai tas yra, kad aš negaliu savo paimti, pelnyti kažkokiu tai būdu, gauti išganimą, bet išganimas yra Dievo dovana. Ir kaip galim pažvelgti tiesiog ir į nematomos kovos tą pateikimą mintį. Dievas labai nekenčia šios piktos mumis esančios savimėlės ir trokšta, kad mes nuoširdžiai pripažintume savo menkumą ir būtume visiškai įsitikinę, kad visas gėris kyla tik iš jo paties vienintelio visokio gėrio šaltinio. Bet kokio gėrio šaltinio. Dabar kaip Dievas tą daro, kad mumise tą įtvirtintų, ne? Tai jis labai įdomės, kad jis leidžia ligas, kad jis leidžia sunkius išbandymus ir nori, kad tikrai mes pasikeistume. Nori, kad mes pažintume savo trapumą ir pasakytume, Dieve, tu esi viskas. Tai tam yra, kad nereiktų iš tikrųjų labai būti bandomi ir priimti greičiau tą Dievo auklybą mums yra 4 punktai. Kuriuos čia pacituosiu. Taigi, pirmas. Pažink savo menkumą ir nuolat galvok, kad pats savo jėgomis negali sukurti jokio gėrio, už kurį būtum vertas dangaus karalystės. Antras. Kraštai nuolankiai dėl to melzdamasis ieškok Dievo pagalbos, nes tai yra jo dovana. Ir jei nori ją gauti, pirmiausia privalai savyje įtvirtinti įsitikinimą, kad ne tik neturi apie save tokio supratimo, suvokimo, bet ir pasiekti jo pats vienas tikrai negali. Po to ryštingai atsistok prieš Dievą ir tvirtai tikėk, kad dėl begalinio savo maloningumo tam tikrų laikų ir būdų jis tau tikrai dovanos šitokį savęs pažinimą. Jau tuomet jau nebeleisk įsismerkti, nemenkiausiai abejonė, kad tikrai jį gausi. 3. Įprask visada sergėti save ir saugotis daugybę savo priešų, kuriems tu, kad ir trumpą laiką, nepajėgi pasipriešinti. Bijok ilgalaikių gebėjimo kovoti su mumis, bijok jų gudrybių ir pasalų, jų atsimainimų šviesos angelus, nesuskaičiuojamų piktų kėslų ir tinklų, kuriuos jie slapta išdėlioja tavo darbingo gyvenimo kelyje. Ir 4. Jeigu nusidėjai, stengis kuo aiškiau pamatyti savo silpnumą ir sąmoningai jį suvok. Dievas leido nupulti tam, kad pažintum savo silpnumą ir ne tik pats išmoktum savęs neapkesti, bet už šį silpnumą trokštum būti niekinamas kitų ir ką tada. Aišku, čia tokios galėtų būti net šokiruojančiai skambučios frazės, bet mintis yra ta, kad maloningas nepasitikėjimas savimi, kuriame slypi tikro nuolankumo pradžia ir kuris įgyjamas išgyvent savo silpnumo ir nepatikrumo patirtį, tikrai duos savo rezultatą. Taigi, pakartosiu, ne? Pažinti menkumą, kraštai melstis Dievui, visą laiką sergėti save ir jeigu kažkas atsitiko mūsų mis netinkamo, negero, tai Dieve, aš viso labo nusidėlis grįžtų pas tave. Taigi, ir tokiu būdu, iš tikrųjų, Viešpats mus keičia ir prasideda. Na, ta prasideda tik tai, ta tikroji dvasinė arba nematoma kova, kad štai aš matau savo trapumą ir Dieve ateinu pas tave, kad tu savo malonę mane perkeistum, mane vestum ir kad tikrai tavo auklyba atneštų vaisių ir šiame ir amžinam gyvenime. Tai tiek, kalbant dabar apie dvasinę kovą, aišku, čia tik tai tokia įžangėlė, tiek, kiek galim šiandien mes ir pagal laiko aplinkybės pakalbėti, bet manau, ateityje duos Dievas galėsim išsiplėsti ir plačiau ir peržvelgti visus nematomos kovos punktus, kad jie būtų mums naudingi na, ir galėtume tikrai augti tikėjime, viltyje ir meilėje. Ačiū uždėmesi ir amen.